Prenumeruok ir gauk pirmoji galimybę išvysti mano visus video vlogus. Kurkime grožio receptus kartu. Šiandien kalbėsime apie paryžietišką įvaizdį vasaros sezonai. Paryžietiškas įvaizdis asocijuojasi su skaisčiu veidu, švytinčiom akim, pasitikėjimu savimi ir raudonomis lūpomis. Kad išgauti skaisčią ir švytinčią odą, labai svarbu ją pasiruošti. Šiandieną naudosime vitamino C serumą, kuris veikia kaip antioksidantas vasaros periodu, o tuo pačiu padrėkina ir pamaitina mūsų odą. Svarbiausia, nepamirškite, kad padengus serumų veidą reikia, kad jis įsigertų. Tad paliksime jį keliom minutėm. Keliaujame prie veido odos bazės. Šiuo atveju aš naudosiu silikoninę bazę ir ją dengsiu ant viso veido, tačiau labai plonų sluoksnių. Jeigu jūsų oda yra labai sausa, siūlyčiau naudoti drėkinamąsias bazės. Dengiame pirštų galiukais ir nepamirštame zonas prie akių. Silikoninė bazė turi galimybę užpildyti raukšlėles po akimis. Padengus šį produktą ant veido, nepamirškite jam leisti įsigerti į odos paviršių. Šiandien mūsų tikslas kuo natūralesnis veido odos padengimas, tad naudosiu spindinčią ir skaistinančią kreminę pudrą. Su drėkintos kempinėlės pagalba dengiu kreminę pudrą ant viso veido odos paviršiaus. Kaip visada, centrinę veido odos dalį dengiu šiek tiek tankiau. Jeigu ant veido pastebite problemėlės, kaip pigmentinės dėmės, kapiliarus arba spogelius, pabandykite iš pradžių pasidengti visą tai su kreminė pudra. Jeigu nepavyks, tik tada naudosime maskuotoją. Jeigu kreminė pudra neužmaskavo visų bėrimo elementų, galima pasinaudoti maskavimo produktu. Maskuoklį dengiame lokaliai su ta pačia sudrėkinta kempinėlė. Kaip visada nepamirštame paakių maskuoklį. Naudojame švarę kempinėlės pusę, skaidydami paakių maskuoklį. Keliaujame prie akių ir šiandien aš naudosiu kreminį vandeniui atsparų šešėlį, kas yra labai svarbu vasaros sezonai. Produktą dengiu su teptuku arba pirštais ant judriojo voko. Zonoje po antakį naudojame matinį kapučino spalvos šešėlį. Ta pačia šešėlio spalvą dengiu ant apatinės blakstienų augimo linijos. Jeigu jūsų zona po antakiu yra labai siaura, siūlyčiau naudoti šviesesnį atspalvį šešėlį. Su ta pačia spalva keliaujame prie skruostikaulio zonos. Keliaujame prie skruostikaulių zonos ir modeliuojame su ta pačia spalva skruostikaulį. Galite naudoti bronzantą, jeigu jūsų oda yra tamsesnė. Rudos spalvos pravedimo gelį naudosiu prie pat blakstienų augimo linijos. Linija neturėtų likti grafiška, tad verčiau ją išretušuokime su teptuku. Kad švytėjimas atsirastų ir akyse, nepamirškite spindinčio šešėlio pagalba pasiryškinti centrinę dalį apatinių blakstienų augimo linijos. Jeigu jūsų akys iškilios, praleiskite šį etapą. Atlikime labai gerai išmoktą ir pamėgtą mūsų etapą. Švytinčių dalelių uždėjimas ant skruostikaulių. Naudoju tuo pačiu šešėliu, kurį dengiau ant apatinės blakstienų augimo linijos. Na kągi, keliaujame prie blakstienų. Toliau naudosime lūpų pieštuką bei matinį lūpų dažą. Lūpų pieštuko pagalba pasidarome kontūrą. Šiuo atveju, jeigu norime, pasididiname lūpas arba jas pasimažiname. Ir toliau keliaujame prie matinio lūpų dažo. Norint, kad lūpdažis išliktų kuo ilgiau, nepamirškite, kad pasidengus pirmąjį lūpdažio sluoksnį, galite šiek tiek palaukti ir pasidengti antruoju. Antakiai šiame makiaže turėtų būti tvarkingi, tačiau nekristi į akis. Šiame makiaže svarbiausias akcentas yra lūpos. Jeigu esate tamsių antakių savininkė, naudokite gelį su aukso dalelėmis. Šios dalelės neutralizuoja antakių atspalvį. Šiam įvaizdžiui dienos metu siūlyčiau susirišti plaukus, o vakare jie gali būti palaidi. Taip pat nepamirškite pamėgtų aksesuarų. Galite naudoti kepuraitę, galime pasirinkti mėgiamos spalvos skareles arba jūsų pamėgtus aksesuarus.
Tad smagių eksperimentavimų.